Sveiki visi. Ir vėl aš šiandien viena, biškai gaila, bet nieko tokio. Vis tiek kažką turiu parodyti. Pradžioje aš noriu parodyti lempą, kuri keičia spalvą. Tarkim, į kokią dabar noriu spalvą pakeisti. Gerai, supratau. Keičiu į žalę. Tuo jaus. Dabar ir rožinė. Čia maža mergytė. Kur ten nekeičia? Žodžiu. Dabar pakeičiau. Dabar pakeičiau tik tais į žalę. Nes tik tai pavyko, bet... Aš turiu tokį žaisliuką, į kurį mes anksčiau mokykloje labai žaisdavom su juo. Ir žaidėm, kad jo birželio 7 buvo gimtadienis. Ir jam pridarė visi dovanų. Norit parodysim? Taip, gerai. Parodysiu. Ateikite. Tuoj parodysiu tą patį pypsiu. Štai, tuoj parodysiu. Jis yra va, toksai va, paprastas aštuonkojukas. Bet jį galima ir... išversti, kad būtų piktas arba liūdnas. Tuo jį parodysiu. Čia jį išvečiu, bet tada jį atversim liūsim. Ir bus paprasta. Gerai, dabar pradėsiu rodyti jo dovanas. Čia pagamino tėja. Va tokia. Ledus jam. Šia pagamino medą. Mano klasokis. Tai. Šia pagamino... Kas? Pypsiui parašyta. Tuoj pažiūrėkim, kas čia parašyta. O taip, jis čia Domantas padarė. Domantas, o čia parašyta su gimtadieniu pypsiau. Čia padarė Dominika. Ne, taip čia labai mėgo morkas. Čia parašyta pypsiau su pypsiau gimtadieniu su gimtadieniu pypsiau. Linkiu daug morkų. Ir ant morkų neuždėjo nosinės. Dėja, įprastai mokosi. Čia pypsiui. Tuoj parodysiu. Čia Dominika. Parašyta pypsiau su gimimo su gimtadieniu, Dominika. Jau daug kokiai dovanų turi. Ir čia dar vienas berniukas pagamino, kuris irgi biškai prastai mokosi. Va, pypsiui. Ir ant morkų uždėjo U ilgąją. Va. Su gimtadieniu pypsiu. Lenkiu daug. Lenkiu. Linkiu tau daug morkų ir laimės ir dar morkų, tik tai kažkodėl su U ilgąja, o ne U nosinė. Tada šiandien Zorianas, kuri parašė pipsiu, pipsiui, jie yra ukrainietė, todėl ir vardas toks, kuri parašė pipsiui, o turėtų būti pipsiui. Ja. Parašyta. Su gimtadieniu. Labai mielai ir gerai. Esi labai mielas ir geras. Linkiu 5 tonų morkų
ir laimės. Zoriana. Ir paskutinė dovanėlė. Dar viena motėjos. Dar šita. Su gimimo diena. Linkime tau daug laimės ir džiaugsmų. Bet kažkodėl neprašė, kad linki morkų. Čia yra kažkas, bet jai nepavyko. Paskutėk, paskutėčiai sakė neskaityti, bet aš jums paskaitysiu. Su gimta dieniu. Pypsiau. Linkime tau daugybės laimės džiaugsmų. Nes vartu, čia jai tikrai nepavyko. Taip. Jeigu jums patinka mūsų video, nepamirškit prisiregistruoti prie mūsų kanalo ir paspausti like. Iki!